Nu tai ką, esam virtuviai, Ir dabar mes darysim didįjį pakirtimą. Žinai, ką daro, kaip mano žmonės virtuviai? Taigi kemša, ble. Sakė Ignas, žmonės hobi neturi, tik tai valgymas, ble, tai žalaus gerimas. Tai vakar, o čia ta ką žiūrė. O kečių, pažiūrėk, kiek tik tai. Pizdam, ble. Tu šią bankutę kečių pašalysi, bet nu lako. Ai, nebus kečiupa. Nebus kečiupa, bet laida pristato. Koks čia? Va toks kečiupas. Tai vakar, o čia pavalgysim dabar. Papai, papai. Mano papai tokia, kad man jau lyfti, ko reikia, blėti. Nors ne, aš naturalistas be lyfčiko. Thank you.
viską iki paskutinės bulvės. Ha, davai.